Краса Надморска, вот снег, Дартовко, Яростовец, Хораз, Корлино. Viską perskaičiau, viską supratau, bet kelias good. Klepų dirba. Manau, prieš porą dienų peršalau kelienius, nes sulenkiant skauda. Toksai gėlimas yra, tai nemalonu. Ir už 7 valandos privažiuosiu Ucką, atrodo tai vadinasi, miestą. Ten didesnis miestas, turėtų dirbti kažkuri vaistinė. Čia Lenkijoje labai daug vaistinių. Ir Ūtkoj gal pačiam tam miestelį kokias 7 ar 8 vaistinės. Žinoma, šiandien sekmadienis. Išvati šitą kelią. Šiandien sekmadienis, tai sunkiau surasti kažką dirbančio. Reikia kokio nors tepalo nusipirkti nuo skausmo. Arba šildančio, nežinau. Jeigu ką per Google Translatorį pabandysiu išvertėjauti ir paaiškinti. Nes, nu, nėra čia gerai tie kelieniai. Reiks susitvarkyti. Na, dar 9 km ir privažiuosiu būstos vartelį. Bet Eurovelo 10 taką dar tik daro. Naudojusi keliu, kuris irgi šiandien išlietas. Ūtka pasižiūrėjau prie Google Maps'us. Pati pirmoji vaistinė už 4 minučių ir open. Tai gerai, turėčiau gauti tepalą. O, kryžius iš toli šviečia. Hello. You have Nu va, gavau tepalo. Tepsim. Jeigu rasi kokią pavėsinę su soliuku, tai reikės prisėsti ir pasitepti kelius, nes dabar nu nelabai kur yra, o jis dabar krapnoja.
Tai geriau pavėsinių būtų. Šiaip čia nais nemažai pavėsinių. Galima tikrai rasti. Tik reikia gal atokiau dabar, aš gan šalia miesto, tai ir dar daug žmonių, tai įdomiai atrodyčiau nusimovęs kelnes. Eurovelo pasikeitė į Euro Surviving. Bet čia išskaitas Eurovelo 10, tas kelias. Bet nu... Neveltai žemėlapis ir buvo pažymėtas jau punktyrinė linija, o ne ištisa. O ne ištisa, tai jau čianais tipo imitacinis kelias, bet gal kažkada ir bus išasfaltuotas. Bet pagal mapsus turėčiau greit iššokti į asfaltuotą. Jo. Būna ir tokių. Būna. Jeigu išvažiuosim. Bet nestosi čia, ką kraknoja nemalonu. Geriau susirasi kokią pavėsinę pasitepti keliams. Viskas suku į dešinę, nepripolinkit. Man rodo Google Maps'as tiesiai. Bet aš išsuksiu čia dešiniau, čia asfaltuotas. Ir aplinkai važiuosiu, nes ten jau bus tikrai asfaltuotas kelias. Čia tai tiesiog laiko gaišimas. Tikiuosi padės tai. Kiek skaičiau, tai rašė, kiek mano lenkų žinios leido suprast, kad 3-4 kartus per dieną reikia tepti, tai pasistengsiu. Ir dažniau. Kad tik padėtų. Man tik keista tas, kad kodėl peršalo, nes temperatūra kaip ir tokia standartinė, buvo tikrai šaltesnių dienų. Drėgmėje. Jinai visada būna. Kai pasižiūri orus, tai visą laiką 80, 90, 100% visą laiką ta drėgmė laikosi. Tai aš taip galvoju, gal, kad va, pasėdėjau kažkur šiltai, va, McDonald'e kelias valandas, iššilau ir staigiai šaltesnį aplinką. Gal čia šitas va, toksai temperatūros skirtumas suveikė mano keliams, nes sakyčiau pervargo, ne, dar kažkas, bet nelogiška, nes turėjau žymiai sunkesnius mėnesius atgal ir viskas buvo gerai ir dabar čia kažkur va ant lygios vietos su keliais tai pradėjo biški gelti. Manau logiškiausias variantas, kad kažkas dėl temperatūrų skirtumų, ne tai kad labai jau sušalo ar labai perkaito. Vakare sutepsiu, ryte sutepsiu. Žodžiu, kiek ten, kas 10 tūkstančių, ne, tepalai keičiasi mašiną, tai, nu, aš dabar to keisiu. Dabar va pakeičiau beveik ties 13 tūkstančių.
Jo, nes dabar esu numynęs 12 860. Nu tai va, rytoj bus 13 tūkstančių. Čia tokią spotelę radau. Didžiulę. Kaimelį. Galvoju, reiks stot, nes po to nežinau, kada bus progų. Plius greitai temsta. Palieku dar vieną apleistą miestelį. Ir kaip visada lendu į miško gilumą. Žiūrėsim, kaip takas bus. Labai ilgas dabar šinais bus, palei jūrą. Pušynė. Žodžiu, miško takelis. Važiuot galima. Svarbiausia, kad nesubjurtų. Temsta. Bet kadangi šiandien pradėjau 9 po 9.20, tai principė 2 valandom anksčiau negu vakar, tai jau turiu 71 km ir dabar pusė 4. Tai vakar tokiu metu dar net nevalgiau tam toj kabiniai. Dar laukiau, kol maistą atneš. Ir tada turėjau 49 km, tai dabar jau 20 km lenkiu. Pakrykšti savo rezultatą, visai neblogai. Tai manau šiandien kokie 110, tai plius minus. Nuvažiuosiu, užteks. Šiaip faina, va šitas tai kelias geras, tai prasme, miško kelias, toks tai suplotas žvyrkelis, tai nei ratai sminga, nei košė. Toks tai tikrai fainai ir gamta atmosfera žiauriai. Tokia palaiduojanti. Nei triukšmo girdi tenais jūra, o tenais tokios kaip Kauno marios, kaip Kuršių marios tiksliau. Tai labai jaučias, kad pajūriu keliauji. Bet taip pat bus ir Lietuvoje, kai pasieksiu, nes važiuosiu pro Dzūkijos miškus, tai turėtų būti kažkas panašaus. O, vanduo yra, lieptelis yra, pavėsinė yra, nemažai daug tokių vietų yra su pavėsinėm, soliukai, čiukšliadėžės, priešingai nei Suomijoje, Norvegijoje, Švedijoje ne taip, bet va Lenkija tai pilna čiukšliadėžė turi ant kiekvieno kampo, tai labai gerai mano atžvilgiu, bet va Skandinavai, jie kovoja su to šiukšlinimu ir skatina turistus nepalikti apskritai šiukšlių ir su savimi visur ten vežtis arba jau išmesti tam skirtose vietose. Ir Skandinavijai labai mažai šiukšliadėžių. Mane nervindavo, tai aš vis kokio tenais pastato rasdavau šiukšliadėžės konteinerius, nes jie rušiuoja, įmetu. Tai man kaip dviratininkų turistui būdo sudėtinga kartais išmesti šiukšlės. Čia tai visur, o ten prie stotelių nėra. Nu va prie parduotuvių rasdavau, tai va prie parduotuvės išmetė. Čia tai ant kiekvieno kampo. O, bebras pagriaužė. Fainiai. Prisimenu laikus, kai miegodavau ant lieptelių. Staliukai, viską. Būtų vasara, tai pūkštelčiau. Nu ką, išvažiavau iš miško ir nuleido padangą priekinę. Dabar esu kaip tik po stotelę, galvoju ką daryti. Stoti nelabai apsimoka, kad jau kažkur stovyklauti, aišku galėčiau, bet dar net 5 vakaro nėra. Ir numynės tik tai 75 km, tai nestebuklai. O aš čia patogiai sėdžiu, viską susižiūrėjau, kur leidžia. Manau, įsitraukiu įrankius, čia sausai pakankamai sausai, nes aišku, čia tas vėjas vis miksuoja, kartais ir mane atpučia. Tai pasikeičiu čia padangą, išnaudoju Alberto pirštinaitės, dėkui labai, neišsipurvinsiu labai rankų tada ir važiuosiu toliau.
nes nu ką, man čia užtruks pusvalandį, o vis tiek, ne naktis, kad jau stoti, būtų tikrai jau naktis, vakaras, tai jau stočiau ir to ryte susitvarkyčiau, bet galvoju, gal geriau dabar. Va čia va buvo įsmigę, o matot. Kažkoks nesupratau akmenukas ar stikliukas, nu žodžiu, keičiu. Gerai, viskas gerai veikia, padanga gerai sukasi, bet kita bėdelė. Tai supratau, kad mano kompiuteris puikiausiai įsijungia, jeigu turi daugiau negu 40% baterijos. Jeigu turi mažiau, jisai atšoka jam kažkas su baterija ir jisai jam gal neužtenka galios ir pum, nusproksta. Tai tas dabar tik įvyko, aš pasitikyčiau padangą ir pagalvojau, gerai, reikia dabar čia gal stotelį reikelt vlogą, nes vakar viską pasidariau. Susimontavau, susikompresinau, įsikėliau į internetą, YouTube'ą, beliko tik papostinti ir pum, nusprogo. Tai dabar mano planas važiuoti ir savo kelyje surasti ar tai degalinė, ar tai bet ką, kas veikia ir turi rozetę. Bet šiuo atveju, kadangi yra ne sezonas, realiai joks kabakas dar sekmadienis nedirba, tai dabar artimiausias miestas yra už dviejų maždaug pusantros valandos, už dviejų valandų kelio. Ir dabar mane į tokį mėšlą atvedė Google'as. Kad ojojojojoj, aš net palikau dviratį tenais tolumoj, pasižiūrėt, kas čia yra per velnės, tai kažkokie laukai, pelkės, ir tas takas tęsiasi ten N. Tai čia pavažiavau, bet matau, reikia eiti suktis ir važiuoti žymiai ilgesnė atkarpa, bet manau, ten bus asfaltuota. Nu, žodžiu, dienelė, tai 10 balų. Blemba, kaip čia važiuot, jūs išprotėjo. Tai va, net padaryti šitie mediniai takeliai, nes čia neįmanoma. Tai per šitus irgi, kol čia užlipės, nu žodžiu. Tai dabar sukuosi. Dviratis važiuoja. Kompas neveikia. Reik rozetės, jo. Va, palikau ne dviratį. Pasižiūrėt, ar kiek čia šita beprotybė tęsis. Tai žiaurioji dalis čia porą šimtų metrų. Bet paskui irgi ten nestebuklai. Tai jau dabar nemažai pravažiavau, dėl ko aš gailiuosi. Tai dabar grįžtų ramiai atgal. Ir šaunu į asfaltą. Bet bus labai aplinkui. Man tai nesvarbu tas aplinkui. Man svarbu surasti įstaigą, kuri dirbs dar iki to laiko. Dar nėra vėlų, dar apie 6 vakaro. Bet vis tiek sekmadienis, gruodis. Ir čia ne Varšuva. Tai žodžiu, galvojau, reikia kažką daryti, nes iki miesto labai toli. Tai suradau artimiausią namą, per Google Translate ir išverčiau, kad keliauju po Europą ir man reikia pasikrauti laptopą. Tai va mane priėmė. Hi. Ir galvojau, kad šiaip čia nice yra. This is like hotel, right? Camping space. Apartments. Mm-mm. Cooking. Yeah.
Ir galvoju, kad aš čia atvažiavau apsistoti, tarpsme, aš pasakiau, kad noriu tik pasikrauti kompiuterį, bet čia atvedė mane, pradėjo atvarkyti lovą, viską. Tada dar vieną sakinį dar rašiau, kad aš tik 15 minučių pasikraunu ir viskas, ir važiuoju toliau. A, tai žinai, pradėjo juoktis, bet viskas gerai, atšoko man baterija, dabar kraunasi. Jau 10%, tai jeigu jau rodo kažkiek procentų, tai vadinasi, baterija veikia sėkmingai, tai dar truputį tegul pasikrauna, man jau šiandien jos ir nereikės, o rytoj jau mieste kažkur arba degaliniai sustosiu, normaliai užsikrausiu ir susimontuosiu vlogą, čia šiandien tokia įtempta diena. Tai dabar viskas, jau galiu važiuoti aplinkeliu, bet asfaltu, man čia rodė kelią, yra palei jūrą. Bet čia tikėtis gero kelio šio sezono metu su naivoka. Tai va, čia taip grįšiu ir tada važiuosiu šitą atkarpą, bet jau asfaltu, o ne šitą atkarpą, kur turėjau važiuoti tipo dviračių taku, bet šitą va, tik nuo kliukį nusukau, čia tos pelkės prasidėjo, kur jums rodžiau, tai nu neįmanoma, tai man net baisu pagalvot, kas gali laukti čia nais. Tai velniop, grįžtų, varau keliu ir bus ramia galva. Sustojau miške, tvaro policija. Jims ar neims? Jims, manau. Nu ir dienelė. Čia priejo, sako, tipo, sakau, aš iš karto šnekti angliškai, jo, sako. Sakau, iš karto paaiškinu, kad čia apsistoju nakvoti su palapinė. Tikrai sako, čia tau viskas ok. Iškart pasakiau, kad čia maži miesteliai, nes dažniausiai būna, kad jie sako, važiuok į kažkokį kempingą, hotelį ar dar kažką. Tai aš jau tą buvau pasiruošęs, iškart pasakiau, čia maži kaimeliai, čia niekas nedirba. Jo. Bet sako, čia tipo kaip ir privati, ne tai kad privati, čia kažkoks kaip parkas ir yra tie usūriniai šunys. Sako, ar tau čia jie netrukdo? Ne, sako, viskas gerai, sako, tai čia mes tik dėl tiek, žinai, sako, jeigu tau gerai, tai ir mum gerai. Okei, sako, viskas gerai, sako, aš jau pusę metų taip miegu. Tai viskas gerai, draugiški lenkai, labai draugiški lenkai, ta prasme, padeda, praleidžia gatvėse, lenkams viskas gerai, su lenkais viskas gerai, ta prasme. Man tai atrodo draugiški, žymiai draugiškesni negu vokiečiai. Ir turbūt negu skandinavai ir panašiai. Nu, jie turbūt turi panašumų su lietuviais nemažai. Iš kitos pusės, koks lenkas gali pykti ant manęs, kai aš važinėjau su kalėdinėm girlendom. Čia, manau, visi žmonės papirka šitas. Bet Lenkijos keliams viskas. Dėjau tašką. Dar šiandien buvo tokia viltis, nu gal dar reikia duoti šansą Lenkijos dviračių takams, gal visai jie nėra tokia blogi, bet po šiandien viskas, taurė perpildyta. Nuo rytojaus iki Kauno vien automobilių keliais važiuosiu, nes išsiaiškino auksinę formulę. Lenkijos dviračių takai plus krituliai, lygų laiko ir nervų gaišinimas. Nes, nu, žinoma, matėt patys, daug gerų ir dviračių takų yra, nieko nesakau. Bet dar daugiau yra visokių tarkų, molynų, mėšlynų ir jie miksuoja. Pavažiuoja geru, po to kažkur įbrendi, po to vėl geru, vėl kažkur įbrendi. Ir tu niekad nežinai, kada gali taip įbrist, kad po to nei pirmin, nei atgal. Tai viskas, sakiau, nuo rytoj, nuo čia biškių pakilo vėjas, nuo rytojaus jau tik tai su automobiliais važiuosiu, žinoma, autostradom tai nevažiuosiu, tiesiog vietiniais keliais, kurių čia irgi pilna ir kam čia sukčiau galvo, kam čia nervuotis, ar bus geras kelias, ar negeras kelias, o dabar žinosiu, kad visą laiką bus asfaltuotas. Nu ką, pasirūpinam kelieniais, jaučiu užuodžiu alkoholį dar, kažkiek čia yra, nu tikiuosi viskas bus gerai. Aišku, čia per dieną nesitikiu, kad praeis,
bet manau kokios 3 dienos turėtų praeiti. Tai tokios naujienos, ačiū kad esat ir iki rytojaus.